Ieškote nebrangios, kokybiškos siuvimo mašinos, tinkančios paprastam buitiniam naudojimui? Tuomet šis modelis skirtas būtent jums. Šis Jaguar modelis atlieka visas būtinas operacijas. Tiesią siūlę, apmėtymo siūles, trikotažinės siūles, siūlę paslėptam palenkimui, dekoratyvinę siūlę, pusiau automatinę kilpą. Yra galimybė naudoti dvigubą adatą. Mašina puikiai siuva bet kokio storio audinius, nuo itin plono šilko ar šifono, iki storų audinių ar net odos. Dviejų lygių kojelės pakelimas leidžia lengvai įdėti storą gaminį po kojelę, o rankovinės platformos dėka jūs galėsite patogiai siūti siauras detales. Puikų audinio padavimą užtikrina 7 eilių transportavimo dantukai. Siuvimo mašina Jaguar 135 pasižymi ypatingai paprastu valdymu. Mašinoje yra du pagrindiniai reguliatoriai. Operacijos pasirinkimo reguliatorius, kuriuo galite nustatyti reikiamą operaciją, bei reguliuoti zigzago siūlės plotį. Ir dygsnio ilgio reguliatorius, kuriuo nustatomas reikalingas dygsnio ilgis. Labai lengvas siūlų įvėrimas palei rodiklės. Patogus automatinis siūlo įvėrimo prietaisas. Horizontali, greitai ir itin paprastai užtaisoma šaudyklės sistema. Automatinis apatinio siūlo privyniojimas. Integruotas siūlo nukirpimo peiliukas. Jūs galite pasirinkti iš dviejų Jaguar modelių, kurie skiriasi operacijų skaičiumi. Šie modeliai puikiai tiks pradedančiajam vartotojui dėl paprasto naudojimo. Šeimoms su mažais vaikais dėl ypatingai tylaus darbo. Jaguar siuvimo mašina galėtų būti puiki dovana artimam žmogui.